Sveiki. Šaunu, kad nusprendėte daugiau sužinoti apie lietuvių kalbos egzamino užduotį, apie kurią aš ir kalbėsiu šioje pamokoje paskaitoje. Esu lietuvių kalbos mokytojas, mokau 11-12 klasių mokinius, darau tai antrus metus, atrodo dar ne tiek ilgai, kita vertus, pats prieš kiek daugiau nei 10 metų laikiau labai panašų egzaminą, rašiau samprotavimo rašinį, kuris nuo tų laikų, tiesą sakant, nedaug ką ir te pasikeitė, kalbant apie esminius dalykus bent jau. Taigi, aiškindamas egzamino ypatybę, žvelgiu į jį ne tik iš mokto, bet ir iš abituriento perspektyvos, kas, manau, yra taip pat naudinga. Puikiai pamenu, kaip ruošiausi tam egzaminui, ką kreipiau dėmesį, galop ir kaip jaudinausi jo metu, dabar visą tai atsižvelgdamas mokau ir savo mokinius. Egzamine, jeigu įdomu, surinkau 99 balus iš 100, galbūt jums mano patarimai padės surinkti ir maksimalų taškų skaičių, ko be abejo aš linkiu jums iš viso širdies. Aišku, turiu pridurti, kad tai, ką išgirsti, yra mano asmeninis požiūris į egzamino užduotį ir tikrai nėra vienintelis būdas rašyti rašinį. Jūsų mokytojas gali pateikti visai kitų patarimų ir tai tikrai nereiškia, kad jie yra blogesni už manuosius, gali būti ir geresni. Kiekvienas mokytojas turi savo galop metodiką ir savitai aiškina, kaip geriau tą rašinį yra parašyti. Šis vaizdo įrašas ganėtinai ilgas, bus tavo padaręs kokią nors kalbos kultūros klaidelį iš naujo, aš nefilmuosiu, jūs be abejo suprasite, kad mokytas irgi yra žmogus ir aš raginu jūs, na, pastebėjus klaidą, ar skaidrės, ar mano kalboje, pažymėti komentaruose. Taigi, galim pradėti. Valstybinis brandos egzaminas. Ką mes sužinosime, ką jūs sužinosite tiksliau, tai... Iš pradžių apie bendrus dalykus ir statistiką aš papasakosiu, pažvelgsiu į samprotavimo arba literatūrinį rašinį, tuomet giliau patyrinėsime struktūras tiek vieno, tiek kito rašinio, mokysimės įterpti tiek literatūrinį, tiek kultūrinį kontekstą, daug dėmesio skirsime tezių formulavimui, nes tai yra, manau, svarbiausias dalykas, norint parašyti sėkmingai tą rašinį, na ir dar žvilgtelėsime į... pavyzdžius konkrečius. Tai, kai ateisite į egzaminą, gausite taip daugmaž atrodantį lapą su visais reikalavimais ir užduotis. Tai samprotavimo rašinio užduotis 2 ir literatūrinio rašinio užduotis taip pat 2. Kaip matote, yra rekomenduojami pasirinkti autoriai po kiekvieną iš temų. Tai nereiškia, kad jūs privalote remtis, jais visai neprivalote, galite ir nesiremti, bet jeigu išmanote tuos autorius, tai jie čia rekomenduojame, aišku, ne šiaip savo, jie tinka vis tiek tai temai. Visgi sakau, jeigu nenorite, galite nurodyti tais autoriais nesiremti, galite rinktis bet kurį iš 36 privalomų autorių. Privalomas yra pats autorius, ne kūrinys. Tai reiškia, kad, na, tarkime, Biliūno, nors jūs ir 11-12 klasė greičiausiai Brisiaus galo neanalizavote, bet jeigu būtų poreikis remtis minėtų kūrinių, jūs galėtume tai padaryti, nes tai vis tiek yra Biliūno kūrinys, o Biliūnas patenka į tą 36 privalomų autorių sąrašą. Vizualiai samprotavimo ir literatūrinis rašinys ką tesiskiria įžanga, dėstymo pastraipą, kita dėstymo pastraipą, išvados. Tiek vienu, tiek kitu atveju dažniausiai 4 pastraipos. Ką galima pasakyti apie tos rašinius žvelgiant į statistiką? Na, tai dažniausiai mokiniai renkasi rašyti samprotavimo rašinį, galbūt todėl, kad iš tų 36 privalomų programinių autorių šio tipo egzamino rašinė būtina remtis tik vienu, o literatūrinio 2 privalomų autorių kūrybą. Galbūt atrodo, kad lengviau dėl to bus parašyti tą samprotavimo rašinį, bet statistika rodo, kad taip nėra, literatūriniai rašiniai geriau įvertinti buvo nurodytais skaidrėje metais. Matote didelis skirtumas, 2019 metais, tarkime, kiek rinkosi jaunuolių rašyti samprotavimo rašinį ir kiek literatūrinį. Literatūrinį tik 23%. Bet tas požiūris, kaip matot, dažnai matyti yra klaidingas. Samprotavimo rašinį nėra taip paprasta parašyti. Kodėl? Pažvelkime į lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino programą. Joje nurodyta, kad, jau kaip minėjom, vieno iš privalomų autorių kūrybą reikia remti samprotavimo rašinyje,
tačiau pasirinktą temą reikalavimą atskleisti, analizuojant pilietinės, egzistencinės, pasaulėvokinės ir panašias problemas. Tuo metu literatūrinėme rašinyje jau visas dėmesys tik tai tam literatūriniam rašiniui, kūriniams, jų kontekstams. Kitaip tariant, samprotavimo rašinį rašantis mokinys turi būti, na, turi iš tiesų domėtis kultūra, daug išmanyti ne tik apie tuos privalomus kūrinius, bet ir kultūrą apskritai, o tai yra sudėtinga užduotis, ilgalaikis procesas. Tie, kas nesidomi kultūra, na, pilsto dažnai iš tuščių į kelių, kaip sakoma, tame rašinyje, dėl to įvertinimas nukenčia. Literatūrinėme rašinyje abiturientas remiasi literatūriniu kontekstu, kaip ir buvo nurodyta, tai yra analizuojamo programinio autoriaus biografija, jo kūryboje atsispindintis laikotarpio bruožai, istorinės kūrinio parašymo ir susijusios aplinkybėmis, na ir panašiai. Nuo samprotavimo rašinyje kultūrinis kontekstas platesnė sąvoka, tai istorinės žinios, dailės kūriniai, kino filmai, spektakliai, autoritetingų žmonių mintis, neprivalomos literatūros kūriniai taip pat gali būti. Na ir jau minėtas literatūrinis kontekstas taip pat patenka į šią sąvoką. Taigi daug visko reikia žinoti, norint parašyti gerą samprotavimo rašymą. Mokykloje dėmesio skiriama mažokai galbūt pasirengimui rašyti samprotavimo rašinį, kalbu apie kultūrinį kontekstą, mokiniai, kurie pasiryžo minėto tipo rašinį rašyti, turi patys domėtis kultūra, atrasti svarbius išliekamą vertę turinčius dalykus. Kad būtų lengviau, savo puslapyje lietuvių kalbos mokytojas.lt aš pateikiu, tarkime, privalomo, neprivalomo knygų sąrašą, tai yra išliekamą vertę turinčios knygos, daugiausiai užsienio autoriai, kuriuos verta ir įdomu skaityti, ne tik dėl egzamino. Taip pat siūlau ir gerų filmų sąrašą, kuriame 25 dokumentiniai, 100 vaidybinių filmų irgi, kai kurie daugelis iš tų filmų galėtų jums praversti rašant samprotavimo rašinį. Galėtų būti kaip kultūrinis kontekstas, jeigu pavyktų jį sėkmingai įterpti. Galite rasti ir daugiau mano puslapyje nuorodų į kitus socialinių tinklų kanalus, kuriuose irgi atrastumėte, tikiu, kažką naudingą savo, tarkime, literatūros, kino apžvalgų ir panašiai. Tai rekomenduoju apsilankyti, o kol kas sugrįžtame prie egzamino užduoties. Tai vienoje pusėje matote buvusias egzamino temas samprotavimo rašinio 2015-2018 metais, kitoje pusėje literatūrinio rašinio temos. Galite susidaryti įspūdį. Pakalbėkime dabar apie konkrečių egzamino rašinių tipus ir aptarkime pagrindinius dalykus, kuriuos privalote žinoti, jeigu norite gerai išlaikyti egzaminą. Visų pirma, literatūrinis rašinys. Jame, kaip minėjau, būtina remtis dviejų privalomų autorių kūrybą. Po temomis nurodytais autoriais remtis, aišku, visuomet palanku į gerai išmanoti jų kūrinius, bet neprivalomai. Jūs galite rinktis bet kurį autorių iš tų 36 privalomų autorių sąrašo. Rašoma moksliniu stiliumi, rašinio tikslas nagrinėti, analizuoti autorių kūrybą, visas dėmesys į tą privalomą literatūros kūrinį. Siūlo savo mokiniams ir jums taip pat vadovautis principu viena pastraipa vienas kūrinys arba keli mažesni to paties autoriaus kūriniai, pavyzdžiui, pora eilėraščių, jeigu ten apie Maironį, sakykime, rašote, ar dar kokį poetą. Taip pat nepamirškite aptarti meninės raiškos, dažnai mokiniai tai pamiršta padaryti, o jeigu meninė raiška neaptarta, tai ir maksimalaus įvertinimo jūs egzaminę nesurinksite. Aptarti meninę raišką reiškia ne tik paminėti randamas meninės raiškos priemonės, bet ir paaiškinti, kokiu tikslu tos meninės raiškos priemonės vartojamos. Reikia susieti su dėsmo pastraipos mintimi rašinio tema. Apimtis literatūrinio rašinio 500 žodžių, kaip ir samprotavimo rašinio, trukmė taip pat irgi 4 valandos. Kalbant apie samprotavimo rašinį, čia jau sakiau, būtina remtis vieno privalomo autoriaus kūrybą, tačiau kad užtektų minčių, įprastai vis tiek visame rašinyje mokiniais remiasi dviem privalomais autoriais. Prie temos irgi lygiai taip pat skliausteliuose nurodyti autoriai, bet jais nebūtina remtis, jūs galite rinktis bet kurį autorius iš tų 36 privalomų autorių sąrašo. Publicistiniu stiliumi rašoma, tai yra šiek tiek daugiau laisvės jūsų kalbėjimui. Vadovaukitės irgi principu viena pastraipa vienas privalomas kūrinys, taip pat aplipdyti galite dar tą kūrinį kultūrinio kontekstų samprotavimo, dėstymo pastraipo samprotavimo dalyse, bet apie tai dar kalbėsime
Apimtis ir trukmė, kaip matote, tokia pati. Nuo ko reiktų pradėti? Jūs ateinate į egzaminą, atsiverčiate užduočių lapą, pamatote temas. Neskubėkite pasirinkti temos, neskubėkite pradėti rašyti. Gerai apgalvokite, kuri tema jums iš tiesų palankiausia. O kai pasirinksite temą, tuomet jau galvokite irgi. Nuo ko pradėti? Kaip viską dėlioti? Pradėkite, kitaip tariant, nuo plano. Pirmiausia, nuspręskite, kuriais privalomais kūriniais remsitės. Jeigu tai samprotavimo rašinys, galvokite apie kultūrinį kontekstą, ar turite argumentų pakankamai. Matykite tam tikrą viziją, bet svarbiausia, viskas prasideda nuo gerų tezių. Geros tezės, geras rašinys. Svarbu, kad tezės atsakytų į temą, būtų esminės. Irgi dar kalbėsime apie tai netrukus. Bet jau dabar noriu tai atkreipti dėmesį. Geros tezės, geras rašinys. Jeigu suformuluojate geras tezes, turite visas galimybes parašyti ir gerą rašinį. Jeigu ne, visas rašinys nukenčia, įvertinimas jūsų be abejo taip pat. Na, kalbant apie kitus dalykus, tokius savaime suprantamus, tai nepamirškite keletą kartų visuomet perskaityti, ką esate parašę, pasitikrinti, rašykite aiškiai, glaustai, sklandžiai, venkite gremėzdiškų sakinių, nes nukenčia jūsų stilius, nukenčia mintis. Būkite tikri visiškai tuo, ką norite pasakyti, žodžiu, tikrinkitės, ne vieną kartą skaitykite ir žiūrėkite visuomet į tas suformuotas tezes, kad nenukryptumėte nuo jose išryškintų aspektų, bet vėlgi netrukus išgirsite, ką tai reiškia. Taigi, rašinio planą turite pasidaryti, svarbiausia tezę suformuluoti, pirmą, antrą arba teiginius dar kai kurie mokytojai ir mokytojos vadina. Pažiūrėkite, ar abi tezės atsako į rašinio klausimą, ar susijusio su tema, ar kiekvienoje tezėje išskirta po vieną aspektą. Galite ir detalesnį kažkokį planą pasidaryti, ypač jeigu tai samprotavimo, tarkim, rašinys, jeigu ten daugiau kultūrinio konteksto reikia, jeigu remsitės ten ne tik to privalomo autoriaus kūrinio, bet ir galbūt ten kokį filmą ar dar ko nors, viską pasižymėkit, net jeigu literatūrinis rašinys, taip pat matykite tam tikrą viziją, skirkite tam pakankamai laiko, nes tuomet, kai viską, tą viziją jau turėsite, bus daug lengviau sudėlioti savo mintis ant lapų, jūs daug greičiau tą rašinį parašysite ir jis bus daug geresnis. Tai nereikia skubėti, neskubėkit, nepulkite iškart vystyti tos temos, viską gerai apgalvokite. Svarbiausia tezės, paskui visa vizija ir matykite, kaip sujungsite visas struktūrinės dalis ir galop visas tas rašinio pastraipos į vieną nuoseklų rišlų tekstą. Dvi tezės, kaip minėjau, svarbus suformuoti. Kodėl? Todėl, kad, na, vėlgi, yra rašinys, įsivaizduokite, samprotavimo arba literatūrinis, nesvarbu kuris, vis tiek tos dvi tezės yra įterpiamos, galima sakyti, dažniausiai į kiekvieną iš pastraipų. Tai viena tezė, įsivaizduokite, žalia spalva, kita violetinė. Na, tai yra įžangos pastraipa, ar ne? Jos pabaigoje jūs irgi vardėjat vieną tezę ir kitą tezę, žalia ir violetinė. Taip, tos dvi tezės. Pirmoje dėstymo pastraipoje čia tą žalią tezę jūs pakartojate, gal šiek tiek kitais žodžiais, bet vis tiek ta pati mintis turi būti išlaikyta. Kažką rašote, argumentuojate, samprotaujate ir dalinė išvada vėlgi tais pačiais turi tą pačią tezės mintį atspindėti. Antroje dėstymo pastraipoje tas pats su antra teze, taip, į pradžioje ta tezė ir kaip dalinė išvada pateikta dėstymo pastraipos pabaigoje, tik šiek tiek kitais žodžiais. Galop išvadose rašinio vėlgi pabaigoje tezė viena, tezė antra. Jūs sugalvojate dvi tezes, vis jas rašydami sudeda ten, kur reikia ir gaunate tokį jau rėmą savo visoms mintims, kurios tuomet nepasklinda padrikai po visą rašinį. Tai reikia žinoti tiesiog tokius pagrindinius struktūros dalykus. Pažvelkime dabar jau konkrečiai į samprotavimo rašinį.